Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Iš studijos Vilniuje mes keliamės į Šiaulius, rungtynės, kurias pristato Poska nealkoholinis. Ir čia prie Lietuvos krepšinio lygos 2019-20 sezono prisijungė dar du klubai. Aikštelės šeimininkai Šiaulių Šiauliai priima galingiausiai įmanomą svečią Lietuvoje Kauno Žalgiris. Marius Grigonis likus 2 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos meta pro šalį. Iš 3 taškų zonos Kristupas Žemaitis apžaidžia Aleksą Peresą ir visiškai nepastovėjo gynyboje. Šiaulių miesto merui Benas Griciūnas pelno taškus. Peresas iš 3 taškų zonos lygina rezultatą. Vieni kalba apie jo gerą pataikymą iš toli, kiti akcentuoja, kad dar galbūt ne visai yra įsigilinęs į Žalgirio sistemą ir kartais... Na, laužti ten per jėgą arčiau krepšio. Geras Alekso Pereso perdavimas ir Džiopkas lenda į Laskalą kamuolį iš viršaus. Jis tikrai realu, kad gal taps ir pagrindiniu Žalgirio žaidėju šį sezoną. Edgaras Ulanovas nugara į krepšį, sudėtingas taškai krepšyje. Jankas debiutavo Europos taurėje, atstovaudamas Rygos VF komandai, o čia Lukas Lekavičius demonstruoja jog tokius metimus. Naidžiavis Geisas negali jo palikti, Urbonas ties 3 taškais ir tą žino šiaulietis. Iš toli baudžia kitas žalgirietis. Jau bus ženkliai kitokios nei dar prieš keletą sezonų. Kristupas Žemaitis iš 3 taškų zonos, 1 minutė. Edgaras Ulanovas įmeta kamuolį Martinui Gebenui po krepšiu. Šis 1-1 žaidžia su Benu Griciūnu. Pelno taškus puskablis. Naujo puskablis, kai daug. Mes svarbiausia Šiaulių sirgaliams, kad komanda kovotų, nenuleistų rankų leidėjus. Žinai, tu esi technikos pasigadęs netgi, sakyčiau. Rado išsigandęs, taip, tai ir kalbėjau. Žekas lydėjus greitajame, vienas iki galo. Va čia tai kelionė nuo 9 krepšininkai prisijungė prie Šiaulių klubo, nes kai kurie nuėjo į nacionalinę lygą, kai kurie turi 2 licenciją, kaip tarkime Eimantas Stankevičius, ar turi per daug net laisvės. Žemaitis, perdavimas Gušiui, taškai su pražanga. Paskutinė akimirka persigalvojo, atliko perdavimą. Pasitikėjimo turi savim per akis. Taip, drąsos įgavo. Justys ir dar 2 taškai su pražanga. Šį kartą neblogai savo komandinės pražangas. Lekavičius bus. Suplėčius Lukas Šiaulių čia. Čia Vardis Klims. Lukas gerai krepštė kamuolį. Priverstinis metimas iš 3 taškų zonos. Šiandien nėra pokyčių. Tikėjosi Paulius Motiejūnas ir Šarūnas Jasikevičius ir Robertas Jeftokas. Joktų pasikeitimų bus sudėtyje mažiau. Ir dar vienas Žalgirio komandos fokusas baudos aikštelėje. Artūras pastysima kamuolį ir tai yra viskas. Sveikinimai Žalgiriui, 94-60, toks galutinis rezultatas.